gegužės 23-ąją, kaip saulė sužibo ir visiškai netikėtai per ryškius saulės spindulius, nesimatantis barzdočius išsiuntė žaidėjus į tropikus naujojo pasaulio atrasti. Kaip vėliau paaiškėjo, tas barzdočius buvo ir įsakymą davė pats El Presidente. Rūstus, tačiau kartu juokingas ir visuomet sąžiningai apie save galvojantis vadovas. Jau penktąjį kartą per visą salų imperizacijos laikotarpį prašo žaidėjų sukurti gražų, svetingą ir taikų miestą, kuris galėtų užsiimti pramonę, patogiai apgyvendinti gyventojus ir kartu užsidirbti iš turizmo. Kadangi mes esame visų galų meistrai, žinoma, tai nesudaro jokių keblumų įgyvendinti kiekvieno valdžios kėdėje sėdinčio humoristo įgeidžius. Na, o jeigu jau manote, kad esate pasiruošę atidaryti vasaros sezoną, nuvykime aplankyti Tropico 5. Galaipsių Mirija po 3 metų pertraukos mūsų gražina atgal į visomis prasmėmis sugražėjusią, ryškesnėmis spalvomis ir šešėliais išdabintą valdovo kėdę. Žinoma, gyventojai supranta, jog tu esi tikras savo srities profesionalas. Ta patį žino ir niekada nematyti verslo partneriai už Atlanto. Tikriausiai net nereikėtų sakyti, jog naujoji dalis sekė savo tėvelių pėdomis. Pasimokęs iš jų klaidų, žaidimas sugrįžta, lyg viesulą savyje talpindamas geriausias, jau anksčiau matytas savybes bei keletą naujų, jog nustebintų visko ir taip mačiusių žaidėjus. Pradedant žaidimą galima iš pradžių pasirinkti apmokymų režimą, aiškiau tariant tutorial, jog susipažinti su žaidimo valdymu, struktūra bei senomis ir naujomis funkcijomis. Jeigu jau esi žaidęs ankstesnės serijos dalį, sakytume, jog jas žaisti nėra prasmės, nes jo ganėtinai nuobodžios ir ilgos, visgi jeigu esi įvairių pasiekimų rinkėjas, šias pamokas tau teks peržaisti, jog gautum vieną jų. Pirmoji misija buvo labai logiška ir vis vien šiek tiek sudėtinga. Logiškumas tame, jog pradedame statyti tropikų miestelį maždaug 20-ojo amžiaus pradžioje. Jokių mašinų nebuvo, o technologijų taip pat. Ir mūsų tikslas yra surinkti 50% savo miesto gyventojų palaikymo, jog sala galėtų paskelbti savo nepriklausomybę. Tik šis paskelbimas ir atrodo ganėtinai logiška užduotis pačio žaidimo pradžioje, nes miestas iš niekur šiaip sau neatsiranda. Sunkumas yra tame, jog tenka susitaikyti su ryškiai apribota valdžia, kuri buvo visiškai neribota ketvirtojoje dalyje. Mes nebegalime statyti visų pastatų iš eilės, jeigu tik turime tam pinigų. Iš pradžių viską reikia atrakinti, ar tiksliau sakant išrasti, jog pastatytume vieną ar kitą naudingą pastatą. O galbūt tiesiog jo gautume galimybę patobulinti jau esamus statinius. Kitas įdomus žaidimo patobulinimas yra konstitucija. Įvykdžius pirmąją misiją ir paskelbus nepriklausomybę, gauname galimybę parašyti 3 konstitucijos punktus, kurie tavo valdomame mieste turės vienokius ar kitokius padarinius. Pirmasis punktas jūsų prašys parinkti, kurie gyventojų sluoksniai ar kokių lyčių žmonės turės galimybę balsuoti. Taigi čia jau jūsų sprendimas. Galbūt rinksite senovės metodą ir leisite tik vyrams balsuoti. Galbūt būsite už moterų teises. O galbūt pagalvosite, jog neišsilavinę iš vis nieko nesupranta. Ir balsuoti gali tik turtingi ir išmintingi žmonės. Viskas yra jūsų rankose. Taip pat be rinkimų teisės turėsite galimybę keisti religiją ir su karu susijusius dalykus. Verta paminėti, jog tai yra pirmosios misijos pasirinkimai, todėl žaidžiant toliau pasirinkti galėsite vis daugiau. Prie žaidimo išleidimo kūrėjai jau buvo paskelbę, jog veiksmas vyks skirtinguose laiko tarpuose. Tai yra trečioji žaidimo naujovė, kuris skambėjo iš tiesų įdomiai ir viliojančiai. Taigi ši naujovė savyje talpina 4 skirtingus laiko tarpus. Pirmoji yra 20 amžiaus pradžia, su kuria jau susipažinome. Antroji yra pavadinta Pasaulių karai. Šis laikotarpis trunka nuo maždaug 1915 metų. Tai yra antroji misija sekanti iš eilės po pirmosios, kuomet atsirakina nauji pastatai, kaip mokyklos, kabaretas, restoranas ir taip toliau. Atsiranda automobiliai bei keliai būna padengti asfaltu. Be viso šito atsiranda naujas lapas įvairiausių išradimų, kurie vėlgi padeda žaidimo eigoje. Trečiasis laikotarpis vadinamas šaltuoju karu. Vėlgi nauji pastatai, platesnė konstitucija, dar daugiau išradimų. Ir ketvirtas yra modernus pasaulis, kuriame galima pilnai išnaudoti visus žaidimo privalumus. Svarbu žinoti, jog kiekvienas iš šių laiko tarpų neprasideda nuo nulio, o toliau tęsiasi su jau anksčiau jūsų sukurtu žemėlapiu, jeigu tik norėsite. Žaidimas su savim atsineša 7 naujus žemėlapius, kurie su skirtingais laikotarpiais gali pavirsti 28 žaidimo scenarijus. Salos yra didelės, talpios, todėl susidurti su vietos stygiumi tikrai neteks, nes nieks nenori atkartoti SimCity likimo.
Visgi negalėsite iškart statyti namų ar fermų, visur aplinkui kiek tik eina. Tik pradinis miestas ir maža dalis teritorijos yra prieinama iš pradžių. Norint prasiplėsti žemes, teks siųsti savo karius, atrasti naujas žemes. Realiai toks stilius yra naudojamas strateginiuose žaidimuose kaip Civilization 5 ar Total War. Tačiau ir čia jis kokybės negadina, o kaip tik pakelia žaidimo sunkumo lygį. Žaidimo garso takelis išliko tokio pačio tropikos primenančio stiliaus. Ketvirtoje dalyje visos muzikos buvo ganėtinai skirtingos, o čia jos ganėtinai vienodos, bet malonios ausiai ir gera jas klausyti žaidžiant, nes tikrai atpalaiduoja. Be viso šito, ką apkalbėjome, žaidime vis dar bus stichinės nelaimės. Iki šiol pražaidę jau ganėtinai nemažai laiko pamatėme tik viesulus ir žemės drebėjimus, taigi patvirtiname, jog tokie tikrai yra. Visgi potviniai ir tropinių karščių bangos nepasitaikė nei karto, tad negalime patvirtinti, jog jos egzistuoja šioje dalyje. Ketvirtoji žaidimo naujovė yra dalinimasis. Tikriausiai tie, kurie žaidė Cities XL, nepamatys nieko naujo. Žaidimas suteikia galimybę dalinti savo sukurtais ar užaugintais produktais su atskirais partneriais iš kitų salų pagal kontraktą. Visgi tai nėra būtina, nes kaip ir anksčiau, du kartus per metus reguliariai atplauks laivas pasiimti visų eksportuojamų produktų. O papildomi kontraktai praverčia tik norint užsidirbti šiek tiek daugiau pinigų. Na ir didžiausia žaidimo naujovė yra kooperatyvinis bei daugelio žaidėjų režimai. Deja, bet jis nėra toks inovacinis, jog būtų galima apie jį daug papasakoti. Didžiuliame lange tiesiog pasirenki kažkurią vieną iš grupių, kurioje nori žaisti. Jie skiriasi tarpusavyje žemėlapiais, pradinių gyventojų skaičiumi ar pinigų kiekio, nes tai yra nustatoma pagal grupę sukūrusio lyderio įgūdžius. Žaidėjų tikslas gali būti vienas iš trijų. Pirmam įvykdyti daugiausiai misijų, pirmam surinkti daugiausiai pinigų arba pirmam pastatyti kažkokį unikalų statinį. Visa tai yra taip pat nustatoma pagal kiekvienos grupės nutarimą. Vykdant misijas galima užsistatyti pavyzdžiui 15 užduočių, taigi pirmasis žmogus pasiekia šią ribą, tampa nugalėtojumi. Tas pats yra su pinigais ir statiniais, tačiau visi trys režimai reikalauja greičio, o jeigu norite šiaip pažaisti su kitais žmonėmis, galima ir taip. Žaidimas siūlo laisvą režimą, kuriame nėra laiko, pinigų ar gyventojų limito. Žaidi tiek, kiek nori, tačiau asmeniškai nesame labai susidomėję šiuo režimu, nes kiti žaidėjai neretai atsijungia, jeigu jiems pradeda nesisekti ar dėl kitų neaiškių aplinkybių. Žinoma, tai tikriausiai negresia, jeigu žaidi su draugais. Žaidimą įvertiname 66%. Šmaikštus, įdomus ir labai gražiai sukurtas žaidimas, tačiau El Presidente puikiai supranta, jog žaidžiant ilgiau žaidimas tampa šiek tiek per daug monotoniškas ir noras tęsti toliau vis lopsta. Lyginant su SimCity, Tropico 5 turi tik vienintelį pranašumą – didesnius žemėlapius. Skirtumas tarp ketvirtosios ir penktosios tropinio simuliatoriaus dalies tikrai nėra vertas tokios sumos, kiek už jį prašoma. Todėl patarėme rimtai pagalvoti prieš jį perkant.